Labas rytas, pirmadienis, varau mokyklą, tiksliau dabar statelė paskui mokyklą. Žiūrėjau, sunkiai keliuosi aš visą laiką, bet čia jau casual tapo, bet atsikeliu. Ir ten, nežinau, 15 minučių ir tipo, aš jau išėjau pro duris. Aš didžiuojasi praeities Gabrielė, kuri keldavosi daug anksčiau, daug daugiau visko pasidarydavo ir panašiai. Anyways. Sėkmės man šiandien mokyklai. Aš čia ką pasiūstu. Sėstė būtų gerai pasūlyti. Aš galim susiūstu. Na, šalto. Tikrai ne, ne šalto. Ne. Miltinį tas mokas. O Jėzų, žino, kad biologijai šalta. Žiauriai. Nebišėjo papuošti sausainių, nes laiko nebeliko. Tai aš tiesiog namuos pabaigsiu papuošę sausainius su tuo eglajum. Amin. Ok, bus daugiau laiko gražiau papuošti. It's fine. Man buvo labai labai šalta. Pažiūrėkit, kas atėjo. Ir mane laiko apsikabinės. Legit. Apsikabinės. Apsikabinus. Apsikabinus. Hi. Tiesiog sukūrėjau. Oh. Aš viena tokia kaip... Aš būsiu baisiausia prieš tavo. Jūtų kaip pingvinas. Jūtų kaip Kevinas. Žodžiu, biški toli jūs, bet matot mane. Žodžiu, labai noriu miego. Nieko nenoriu daryti, bet reiks varyti miestą, nes nupirko daiktų iš Vintedo ir turiu juos įsijusti. Laik. Saldainis su palinkėjimu niekada nepakenks. Wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand you let me. Doesn't matter, it's Christmas in my heart, and I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Neturiu mažesnio maišo, bet like, New Yorkerė, ar tu neprisistengiai? Čia galėčiau trimėti vaiką sukišti. Bet aš nekišiu jokio trimėčio vaiką sukišti vaiką.
greitai gud. Mes. Persirengiau biškutį, kad galėčiau eiti miestą. Nusilaužiau šitą nagą ir šitą nagą. Ne, šitas nagas buvo nulaužtas, šitas nagas dar nulūžo. Grinai randu. Tai va, žodžiu, pavalgysiu kažką, dar pasidarysiu ir jau varysiu. Bet realiai aš varysiu tik iki paštomato, daugiau niekur neįsiu. Jo. Amin, aš noriu miego, tai grįšiu, pasidarysiu namų darbus ir eisiu. Sleep arba meluoju ir žiūrės tik to, kai iki 12. Arba YouTube'ą. Arba skaitysiu knygą. Frost nipping at your nose. So I'm offering a simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas. Pažiūrėkit, ką mes gavom. Mes gavom freaking tinginio. Nes mes tinginės. Good luck. Mums dvi matematikos. Ir nustebės, kaip aš mokykloj. Nes jis sakė, kad jai ten labai blogai ir jinai neis. Ir aš tokia, o, tu išpukti mokykloj. Mūsų laiko, žinot, kokios laikos? Pažiūrėkit, kokios tinginės. Uhu. Pirmą kartą šulė. Aš po chemijos baltais pirštais prisiderinau prie mėgstinio. Mes šiandien derinam, mes balto juodo. Ir mano kojinės. Kelk. Nesvarbu. Nesimato. Bus dvi matematikos. Aš vyksiu, man tuosiu video ir žaisiu. Šūnolė. Aš pirmą kartą iš šūlės su korsetą atėjau. Ne. Kažkaip nieks nepastėjo. Gerai kol kas. Aš jau pastebėjau, bet nespėjau. Ne, ta prasme, mokytojai. Nes tipo negalima mokyklose. Kažkur parašyta buvo. Tik su korsetu negalima, jeigu korsetos su rūbais galim. Mano baltas skurį. Matematiko. Varau namo, nes žiauriai negera. Ir paliko nelabai svarbus pamokas. Grįžau namo, aš geriau vaistų ir aš net nebepainu jau. Pana supras, dėl ko man čia taip negera, bet tai min. Bet aprasime, be vaistų apsėti yra neįmanoma. Anyways, atsiguliu ir galvoju, ką čia galėčiau nuveikti. Tai noriu jums pasiūlyti, jeigu irgi va taip neturit ką veikti. Žiauriai geras filmas Holiday, čia kur nors įmesiu, 26 metų. Senas filmas, bet grina, ta prasme, kaip čia pasakius, kalėdiško laikotarpio tradicija tokia visiška. Žiauriai faina pažiūrėti, tikrai fainas filmas. Grinai neturit ką veikti, galite tikrai pažiūrėti, tikrai labai gerai susižiūrės. Kažkurią dieną aš paprikau su draugu, kad aš jam BMW sausai neiškepsiu, tai aš nejokauju tokiais dalykais, žinai. Tai jo, padarykim BMW. Reikia realiai pasitreniruoti ant širdučios. Ta širdelė yra tokia... Ne. Gerai, reikia prisiminti, kaip BMW iš jūsų daryti reikia. BMW. Ir žodžiu, tokia tiesiog sample. Anyways. Šitie sumuštiniai ir žiauriai skanu, laukit, kodėl nėra. Einu toliau žiūrėti filmą, nes pasiriu valgyti.
nes aš aukau ir buvau tiesiog nebaigus rašyti filmą. Iš tikrųjų, tai dar net... Ką tik supratau, kad to filmo trukmė yra 2 valandos. Lucky me. Okay, varu valgyti savo... Nežinau, kaip čia vadinasi, o dėjo kokybė yra tragiška, bet... Okay, tai va toks, kad ir video. Nieko šiandien neveikiau, tiesiog padariau valgyti, pasidariau pamokas. Kažką tai dar biškutį paveiks ir varysiu tiesiog magot. Ir viskas, manau, nes tiesiog... Ne visada reikia kažką veikti, žinai, reikia kartais tiesiog nieko neveikti. Aš žinau, kad aš tuo nieko neveikimu kartais pasimėgauju per dažnai. Bet nesvarbu, nesvarbu, galima, ką. Tai žodžiu, ačiū, kad žiūrėjai šitą 7th vlogmą, like, sorry mate, 7th vlogmą. I mean, tada susimėtysim 8th vlogmę ir tiesiog, bye. And it goes a little something like...